scenoje Auga Group vadybos pirmininkas Kęstutis Juščius. Sveiki visi. Nežinau, čia turbūt ekologijos mylėtojai, žinovai ar šiaip kokie vartotojai ar hipsteriai. Ir nežinau, kas čia login jūsų konferencijose yra per publiką, bet matau marga. Aš esu Augo Group valdybos pirmininkas ir iš tikrųjų tai aš save pristatau kaip Augos ūkininku, nes esu ir šiek tiek savininkas, ir šiek tiek ūkininkas, šiek tiek pardavėjas, šiek tiek marketingistas, šiek tiek visko po truputį, ką ir ūkininkai iš esmės daro. Tai šiandien aš norėjau papasakoti jums truputėlį, ką, su kuo mes susidūrėme, su žmonių požiūriu ir su žmonių mąstysena ir su tais mitais, kurie egzistuoja maiste, ekologinėse produktuose ir apskritai mūsų mitybos, sakysim, žmonių visam tam procese. Ir norėjau pradžiai truputėlį paklausti jūsų, kiek jūs iš jūsų mano, kad maistas ir mityba prisideda prie jūsų gyvenimo kokybės. O kas galit pakelti rankas? Dauguma, tai. Tada sekantis klausimas, reiškia, kiek iš jūsų perka ekologiškus produktus kiekvieną, sakysim, savaitę? Irgi, sakysim, pusė jūsų, ne, jau yra maždaug. O kas mėnesį, kas perkat? Maždaug pusė, sekantį pusę. Žinot, iš tikrųjų, čia yra buvo darytas toks eksperimentas. Tikrinau žmonės, sako, jūs perkate ekologiškus produktus, ar jūs tikrai norite juos vartojate, ir žinokit, visi prie parduotuvės įėjimo sako, taip, mes perkame praktiškai visada, ir visa, praktiškai kiekvieną dieną perku praktiškai produktus. Kai patikrino jų krepšelius, tai ten tik tais 10% atitiko teisybę. Tai reiškia, turbūt žmonės nori sakyti, kad taip mes sveikai maitinamės, bet ne visada taip elgiasi, ir klausimas to dabar, kodėl tada jie vienaip deklaruoja, o kitaip elgiasi. Ne? Tai čia yra tam tikros priežastys, dėl ko žmonės, sakysim, manydami, kad tai yra gerai, bet jie vis tiek to nedaro. Tai čia susijęs su žmonių mąstymu ir iš esmės tai pirmasis dalykas tai yra, kad žmonės netiki, sako, ekologiški produktai, tai yra vis tiek ten jie visi purškia, čia jau čia faktas, kaipgi kitaip užauginsi, kad užaugina ten gabalėlį ekologinių, tada parduoda visus chemizuotus kaip neekologinius, ir tai dėl to, sakysim, irgi yra viena iš tokių problemų, dėl ko žmonės sako, čia yra surinkti žmonių apklausų metu, kodėl jie to nedaro. Ne? Ir trečias dalykas, tiesiog, sakysim, čia yra reklama, ir tai yra reklaminis triukas, ir dėl to mes nepasiduodam visom reklamom ir burbulų ir oro putimams. Ne? Tai mitas yra toks pirmasis susijęs su to netikėjimu, kad močiutės, tik pas močiutę daržė yra tikra ekologija. Ir turbūt, jeigu dabar paklausiu, pakelkit rankas, ar jūs manote, kad tikrai pas močiutę daržė yra tikroji ekologija, turbūt visi sakytumėt taip, ir tada sako, tik pas ją yra tie produktai švarūs, teisingi, ir tik tais pas jos aš galiu gauti teisingą dalyką. Tai aš tokį vieną pavyzdį čia, sakysim, noriu pateikti, kur čia socialiniai medijai sklando toksai ne anekdotas, o tikrai istorija, kur apie pomidorus, ne? Tai apie tokius vat gražius, raudonus pomidorus, kurie atneša mama savo dukrai pomidorus, sako, žiūrėk, aš tau atnešiau pomidorų iš savo kaimynės, labai gerai ten viską daržė augina, super, pas ją ten viskas yra, ten ir pomidorai net su vitaminukais. Nu, dukra šiek tiek jau, sakysim, tokia, sakysim, pasikaušiu, sako, tai su kokiais šie vitaminais gali būti tie pomidorai, kaip jie ten užaugino, su kokiais gali paklausti. Tai šitą mama grįžta pas kaiminę, tai klausimą, tai kokiais ten tu vitaminais, ten tuos pomidorus, tai turi. Tai va, žiūrėk, su vitaminais, reiškia, rodo butelį, ant jo parašyta vitaminų dėlė vašo krastienėje, lenkiškos trašos mineralinės. Sakai, tai va, su vitaminais užauginau. Tai supratimas, kad močiutė nebūtinai jin supranta, kas yra ekologija ir kaip jį naugina, kaip visi supranta. Tai čia yra, arba tikrai esame 100 kartų matę, kaip žmonės vaikšto ir Kolorado vabalus sodose purškė su užsidėję purkštuvus ant nugarų, nes kiekvienas sodininkas praktiškai turi nusipirgęs ir ten dar ir ta dozė nenusistato, kaip priklauso, nes nu, sumaišyti jam tiksliai, kiek reikia, tai perdozavimai galimi ir žmonės nebūtinai jie tai padaro pačiu geriausiu būdu. Tai kai kalbam apie augintojus ir žmonės nepasitiki,
Ir sako apie tą šitą ekologiją. Tai ekologija iš tikrųjų tai yra tai, kas yra, turi atitikti begalę taisyklių. Ir tos taisyklės yra europinių mastų, sakysim, jos yra visiems vienodos, visom šalim vienodos. Ir tai yra begalė susijusių taisyklių su laikymosi, su augalų apsauga, su dirbožėmio apsauga, su gyvulių ir gyvūnų laikymo taisyklėmis, gyvūnų gerovė. Ir, žinot, mes kartais sakom, žinot, vis tiek aš nepasitikiau, tai yra tas žalias lapas, kuris sako, yra sertifikuojančios tarnybos, kuris kontroliuoja, tada aš jums sakau, o sakykit, prašau, jūs regitra, kad patikrina tas mašinas ir kad jūs dabar važiuoja techniškai tvarkingus, jūs pasitikite ar ne? Ar pasitikite regitra, kad sako, jo, patikrina? Vis tiek nepasitikite, ne, sakysim, tai yra tam tikrų išimčių, žinoma, kad mes žmonių ir kitų išskirtinių atvejų ir tokių visada bus per pasaulį, bet kažkuria prasme, tai 99% ir 98% galima pasitikėti dėl to, kad tai yra užtikrinama visų institucijų, šimtai žmonių dirba, o per Europą dirba turbūt tūkstančiai žmonių, kurie tą daro kiekvieną dieną. Tačiau ar reikia tos, iš esmės, sakysim, ar galima padaryti tada, žinot, nenaudojant tos chemijos ir nenaudojant tų apsaugos priemonių, tai galiu pasakyti, kad naudojant pasaulinės technologijas, kurios šiandien pasaulyje egzistuoja, tai yra, pirmiausia, kalbam apie pikdžolių kontrolę, ravėjimo kontrolę, jūs matote man už nugaros šiokius tokius vaizdus iš mūsų ūkių, kuriuose vyksta mechaninis pikdžolių akėjimas, ravėjimas ir naudojant tas technologijas tu gali pasiekti ne 100%, 90% kontrolės, pikdžolių kontrolę. Tai yra iš tikrųjų leidžia jau neturėti 100% problemos, o turėti tik 10% problemos su pikdžolėmis ir kovoje su jomis. Ir žiūrint toliau, ir šitas procesas iš tikrųjų jis yra žymiai sudėtingesnis negu chemijoje, tu prasme, nes tai reikia daug daugiau darbo, kruopštumo, viską padaryti labai laiku, nes jeigu tu pavėluosi nors keletą, nors kartais pusdienį ir tu jau tos žolytės nebeišrausi žemės, nes jis įsikabino su šaknimis ir tu jos jau su to mokėčiom neišravėsi. Tai yra be galo kruopštus darbas, daug kruopštesnis negu ūkininkai, kurie dirba su cheminėm apsaugos priemonėm. Tai sekantis dalykas yra, kodėl žmonės neperka šitų ekologiškų produktų, tai yra visgi sako, kad tai yra per brangu. Per brangu ir žmonės mano, kad visi pamatė, kaip turgeliuose, kas buvo salotos litais, pavirto viskas eurais, kad parduotuvėse viskas kainuoja kartais brangiau ir kad ekologija iš esmės tai sako, čia ne man, čia sako tie, kurie turi pinigų, turtuoliai ir tik tais jie gali tą dalyką vartoti ir panašiai. Tai mitas susijęs su tuo, kad tai yra per brangu ir kad tai yra neįperkama ir pirmiausia susijęs su žmonių mąstymė, kad tai pagaminti turi tikrai būti bent keletą kartų brangiau kainuoja pagaminti ir tu niekaip negausi ekologiškų produktų už normalią prieinamą kainą. Ir vėlgi norėčiau pademonstruoti vienu pavyzdžiu, mūsų bendrovės pavyzdžiu, kaip praėjusiais metais, va čia yra filmuotas, bet visgi ūkininkai, augindami tos chemizuotus produktus, jie labai daug išleidžia tiem patiem mineraliniam trašom ir cheminiam augalų apsaugos priemonėm, kurios kainuoja tikrai begalę, jų sudaro 60-70% savikainos, jų chemizuotų produktų sudaro būtent chemijos pramonės gaminiai ir jie už juos moka ir tai, ir ant galo sako, vis tiek mes nieko daug neuždirbam, todėl kad jie dirba chemijos pramoniai. Tai matom, kaip Lietuvoje augalų apsaugos produktų pardavimai, tai kalbam net trašas, tai kalbam apie tikrąją chemiją, kuri purškiama ant augalų, tai suvartojimas matome per nepraėjo nei 10 metų ir suvartojimas užaugo 3 kartus. Tai 3000 tonų supilam chemijos dabar versus 1200 prieš 10 metų. Tai šitas dalykas kainuoja begalinius pinigus ir tai įna ir chemizuotų produktų savikina. Naudojant kitas priemonės tom patiem ekologijai žemdirbystėje, tarkime, šiandien jūs pavyzdys, šiandien taip senai, prieš visi matėm, kaip žydėjo rapsas,
prieš 3 savaites, tai kenkėjais galima kovoti ir su tokiom vat, specialiom lipniom juostom, kurios važiuoja, čia nuotrauka padaryta iš mūsų ūkio, kur važiuojama su tokiom specialiom, visi žinot, kad su geltona maikutė atsistojusi vasarą laukuose aptave plimpa tie tokie vabaliukai, ne? Tai ir geltona, ar kažkokie ryškia, tai yra tie rapsų žiedinukai, kurie puolant viskas, kas geltona. Tai šitoje vietoje galima naudoti šitokias lipnės juostas, važiuojant virš augalų, jos tie žiedinukai supuola ir prikimba, kaip kaime, žinot, pas močiutė prisikliuoja ant mūsų prie to. Tai yra, taip, tai irgi jos juostas kainuoja žmonių darbas ir visa kita, tačiau galima ir su tais dalykais kažkokie tai kovoti skirtingomis priemonės. Nebūtinai atvažiuoti į lauką ir kas 2 dienas padaryti purškimą ir išdeginti viską, kas ten gyva, įskaitant ir skraidančias bites, kurios nespėjo grįžti į avilius. Pavyzdys, ar galima padaryti užprotingą savykiną, tai čia aš noriu šiokį tokį paleisti jums tokį filmuką, kuris filmuotas buvo praėjusiais metais. Gal čia galima ekologijos ir paklausyti. Kliukus, tai yra, bandome be chemikalų sukovoti su pikžalė. Šiuo metu vyksta jau antrasis akėjimas pašarinį pupių laukė, kuriuo siekiama, kad tik ką sudygusios pikžalės būtų precizinių akėčių išrautos ir jos nebegalėtų konkuruoti su mūsų augalais. Kadangi pupos yra tvirtas augalas ir jeigu jos ravėti tam tikrų laikų, kada jos nei mažos, nei didelės, perbraukus su akėčiomis per jas, jos puikiausiai atsistoja, o mažosios pikžolės jos nesugeba sukonkuruoti. Nenaudodami chemijos, nenaudodami herbicidų, tikimės, kad vėliau pupos jos sugebės užtelkti šviesą prie žolės ir jos natūraliai laimės šitą konkurenciją su pikžole. Tai va, čia buvo žodis mano pasibaigė, kad mes tikimės, kad sukovosim su pikžoliom ir kad ir dėl to laimėsim konkurenciją su jom. Nes iš tikrųjų pupos ar žirniai, tai yra lietuviški ankštiniai augalai, kurie yra pagrindinis mitybos šaltinis, baltymų šaltinis pašaruose, ekologiniuose gyvuliukų pašaruose. Tai tikimės yra išvirto į tai, kad praėjusiais metais pupų ir žirnių derlius, kurių mes užauginom per 5000 hektarų, buvo didesnis nei vidutinis chemizuotų derlius. Taip kad naudojant technologijas galima kažkuria prasme, net purškiant chemijos, galime užauginti tokį pat derlių, kai kurių kultūrų, ne visas galima tie pat užauginti. Šiuo konkrečiu atveju mes viršėjome Lietuvos statistinį vidurkį su savo ekologiniais laukais. Tai ar tai galima padaryti už prieinamą kainamą, už protingus pinigus, tai atsakymas turbūt, kad galbūt ne kiekvienoje situacijoje, bet daug situacijų, kurios protingai su išmone ir su kitais priemonėmis galima tą pasiekti. Trečias dalykas, dėl ko žmonės iš tikrųjų nevartoja tos ekologijos, tiesiog sako, mes taip įpratę, aš visada valgiau šitos, kurios valgau ir kam man čia dabar keistis. Ir tai yra viena iš tikrųjų žmonių tokių, žinot, inercijų ir panašiai, dėl ko žmonės sako, viskas tinka, jūs man sakot, bet aš vis tiek darysiu taip, kaip dariau vakar ir užvakar. Man tiesiog, kam aš turiu keisis, neturi noro keisis. Tai čia yra toks, nu, natūralus žmonių įpročiai tiesiog daryti tą patį, ką darė vakar. Yra dar ir kitų pasakymų, kad yra sunku rasti šitų ekologiškų produktų, kad nėra asortimento, negali pasirinkti asortimento ir kad trūksta žinių. Tai vartojimo žinių, kodėl tie produktai geresni ir kodėl aš juos turėčiau vartoti. Tai yra iš tikrųjų trečias mitas, kad neįmanoma sudaryti visos pilnos mitybos savo raciono tik iš ekologiškų produktų. Ir galbūt Lietuvoje tai iš tikrųjų panašu yra į tokią artimą teisybę. Nes iš tikrųjų mes lietuviai, čia yra višta ar kiaušinis, kas turi būti pirmiau, ar turi būti vartotojas, kuris tikrai nupirks viską, ką ūkininkas užaugino, ar pirma ūkininkas turi prastovį normaliai gaminti, kad atsirastų vartotojas, kuris perka. Tai, žinot, mes kaip mūsų bendrovė gaminame šitos ekologiškus produktus, iš tikrųjų gaminame pagrindę pasaulio rinkoms, tačiau Lietuvoje bandome pralaužti ledus, kad atsirastų tas kiaušinis, kad būtų galima juos gauti, vartoti ir po truputėlį kurti bendruomenę žmonių, kurie masto kitaip ir rūpinasi tai, ką jie perka ir ką naudoja savo šeimose ir ką parneša į namus. Ir
Vienas pavyzdys, reiškia, yra užkrentinis pavyzdys, galbūt čia yra, jeigu čia mačiau labai daug ir ekologijos fanų, tai čia turbūt salėje sėdini šiaip žmonės susirinkę, tai galbūt tai jiems nebus naujiena, nes tai yra milijonais kartų peržiūrėtas video. Bet siūlyčiau, kurie nematė, pažiūrėti ir jis labai... Most politicians haven't been willing to do more for organic farming, and most consumers haven't been willing to pay more for organic food. So when Swedish supermarket chain Coop wanted to take their long-time support for organic farming to the next level, they decided to focus less on what's happening to the environment and more on what's happening in the body. They set up a test to show something that no other food company had dared talk about. Meet the Palmberg family. They don't eat organic food. Det kostar mer än vanlig mat. Det blir en stor skillnad när man är många i en familj. But for the next 2 weeks, the Palmbergs are going to eat only organic. Before they begin, urine samples are taken from each of the family members. And it turns out they have a number of different pesticides inside their bodies. Vi hittade framförallt insektsmedel, svampmedel och stråförkortningsmedel. Vi äter insektsmedel. Ja, äckligt. Ja. So, everything in the kitchen is replaced, and they begin eating only organic. Then, another round of samples are taken, and now, almost all the pesticides have disappeared. The film has been viewed more than 35 million times on YouTube and Facebook, generating articles and social media posts all over the world, with a total reach of 1.8 billion. It changed the conversation about organic food and increased global demand for more sustainable farming. In Sweden, sales of organic food rose sharply, and Coop had their best year in 2 decades. Bet šitas pavyzdys, toks tikras pavyzdys su istorija, iš tikrųjų pakeičia vartotojų mąstymą. Ir Švedijoje, esant šitai reklaminiai, nu, nereklaminiai, sakysim, tokia ir iš tikrųjų aiškinamai kompanijai, žmonių požiūris, iš tikrųjų matom, kaip keičiasi. Gali keistis, kai sako, mes deklaruojame tiesiog, mes nežinom, ar to reikia, ir šita šeima, pamačiusi tokį filmą, jint susimasto, ar iš tikrųjų mes norime savyje turi nešioti chemiją. Ir praėjusiais metais, ar užpraeitais metais, dabar gal tas filmas, kada jis buvo pasirodęs, tai Švedijos organic produktų augimas buvo 28%. Tai reiškia, 30% augo vartojimo rinka. Šiandien Švedai yra turbūt vieni didžiausių ekologinių produktų vartotojai, virš 10% jau siekia. Per ateinančius 3-4 metus jie planuoja apie 20% vartotojų, bus jų visi ekologiški. Ekologinių produktų vartotojai visame pakete, ką jie vartoja. Ir iš tikro, tas ekologija ir tas tvarumas ir tas ekologija ne tik tais maiste, bet ir gamtosaugoje, aplinkosaugoje, tai yra šitų Skandinavijos šalių, sakysim, toksai bendras bruožas. Ir netgi, sakysim, ar įmanoma, atsakymas į tokį klausimą, ar įmanoma padaryti maistą, kad jis būtų visas racionas ekologiškas. Ne? Tai pavyzdys yra geras, kad skrido, teko skristi lėktuvu ir nes šituo, ir Skandinavijos avialinijose, ilgo nuotolio skrydžiuose, jie sugeba pateikti visą maistą, kurį tau duoda, visą ekologišką. Visi produktai šitoje lėkštėje yra visi ekologiški. Ir, sakysim, ar to prašė visi lėktuvės sėdintis pirkėjai, ar to būtinai jie reikalavo ir reikia, tai žinot, čia tas klausimas yra tie game changeriai vadinami žmonės, ne, ar kompanijos, kurie, sako, yra priekyje visų ir, sako, sukuria tam tikrą būdą gyvenimo, taisyklės, produktų, kurių nebuvo. Ir būtent šita avialinijos, Skandinavijos avialinijos, yra vieni iš jų, kurie sako, mes jau nebedarysime taip, kaip buvo, mes darome kitaip, nors galbūt ne visi vartotojai šiandien ir prašo. Mes parduodam labai nemažai produkcijos į Skandinaviją. Parduodame grybų, turbūt esame vieni didžiausių lietuviai grybų tiekėjų Skandinavijos rinkoje. Čia istoriškai mes jau čia esam tokie toks pasiekimus. Ir kai sutinkam šiandien pirkėjus, kurie sakom vieną ar kitą produktą, daržovę, vienokią ar kitokią, sako, žinot, pas mus šitų daržovių jau nebėra neekologiškų. Sako, mums
Tai yra toks nedidelis, kokias saldžios bulvės, mums toks nedidelis produktas, kad nusprendėm, mums nereikia turėti ir ekologiškų, neekologiškų, mes prekiausim vien ekologiškom saldžiausiam bulvėm ir neturėsim jokių neekologiškų. Tai čia toks pavyzdys, kas vyksta kitoje, sakysim, jūros pusėje, kaip žmonės masto, koks yra judėjimas į priekį, tai yra, sakysim, tai yra, kur mes galbūt, sakysim, ateisim už kažkiek tai metų ir kada mes įgausim tokį pat sąmoningumą, kaip jie turi. Bet pasaulis tai yra ne tik Švedija, tai pasaulis yra ir visos kitos valstybės ir, sakysim, iš tos išsivyščiusios valstybės, jau kalbėkime apie Afriką, turbūt žmonės nesirinka dar turbūt ar ekologišką ar neekologišką maistą valgyti, jie renkasi, kad būtų šiandien pavalgę. Ne? Tai kalbant apie pagrindinės ekologinių produktų rinkas, tai Jungtinės valstijas ir Europą, tai matote, koks yra įsaugimas, yra per 10 metų, nepilnai per 10 metų vartojimas, Amerikoje turbūt per 10 metų bus užaugęs 4 kartus vartojimas. Tai reiškia, kad kiekvienais metais 10% žmonių prisijungia prie vartotojų gretų arba 10% daugiau perka produktų ekologiškų. Iš tikrųjų, tas pasiekiamumas produktų, apie ką tą trečią mitą kalbėjom, kad yra neįmanoma gauti tų produktų, tai būtent tas produktų prieinamumas, vis naujesnių produktų atsiranda rinkose, vis daugiau galima gauti didesnį pasirinkimą, tai tas irgi skatina vartojimą, kadangi ne vien iš pieno, ne vien iš grietinės ar iš varškės esame gyvi, sakysim. Ir dar tie visi dalykai susiję su veganišku maistu, tie irgi yra skatina labai stipriai šitų daržovių ir visokių tų produktų gamybą, kurie būtų visiškai laisvi nuo chemikalų, nuo pesticidų, nuo herbicidų. Ir kalbant apie ekologiją, Ir jos, sakysim, kas gali būti Lietuvoje ir ką aš matau Lietuvoje, kaip tai atrodys. Ir aš manau, kad iš tikrųjų mes tikrai labai sunkiai ir stipriai dirbame ir dirbame dėl to, kad tos produktus pagaminti, kad jie būtų prieinami, kad jie būtų galima taikyti technologijas, kad būtų galima pasiekti kažkuria prasme, nebijokime, ir masto ekonomiją, sakysim, ir jeigu kalbam apie ūkininkus, Europos ūkininkus, tai iš tikrųjų, kas pastebėtina, visi galvojame, mes turėjom tokį įvaizdį, kad ekologas tai turėtų būti, žinot, su kažkoks žmogus, kuris tenai su arkliu aria ir žemė, ir tai va čia tikras ekologas yra atvirkščiai. Net toj pačioj Švedijoje, kurią aš jums minėjau, ekologinių ūkių dydis vidutinis yra žymiai didesnis už chemizuoto ūkio dydį. Tai reiškia, ten ateina vis daugiau profesionalų, ūkininkų, kurie supranta tą reikšmę ir jie keičiasi ir sako, mes einame gaminti sveikų produktų, nes čia yra ateitis ir tie didesniai ūkininkai, jie yra tie tokie suprantantis, kur jam pasiduoti, kurią pusę nueiti, nes tas, kuris, sakysim, iš esmės yra koks hobi, nes vakaruose labai daug ūkininkų yra hobi, tai yra, jie turi dirbą, tik tais vat savaitgalį grįžę, ten susidirb žemę ir pasies grūdus, tai čia yra didžioji dalis vakarų ūkininkų, jie neturi verslo kaip verslo esminio ir pagrindinio, jiems yra verslas toks priedo prie atlyginimo, kurį jis gauna kažkur dirbdamas paprastą darbą. Ir todėl, sakysim, kad tie produktai būtų prieinami, jie negali būti nei su arkliuku ariami, nei su rankom, sakysim, viskas ravėjama ir nei su rankom pjaunama. Tai iš tikrųjų, tai turėtų būti naudojamas tos technologijos. Ir mes, sakysim, mes esam vieni turbūt iš tokių technologinio proveržio ekologijoje lyderių Lietuvoje, nes tiek, kiek mes įdėgėme specializuotų mašinų, turbūt nebuvo nupirkta per 20 metų. Nors ekologinių ūkių plotų yra 10 kartų daugiau yra kitų nei mūsų, tačiau šitos technikos specializuotos turbūt yra tikrai nėra tiek nupirkta per 20 metų, kiek mes įdėgėm tam, kad tos produktus pagaminti tvariu, efektyviu ir švariu būdu. Tai mūsų kompanijos vizija, kad ekologiškas ir tvariai užaugintas maistas būtų prieinamas visiems, kas tuom tiki. Ir aš manau, kad jei šiandien išeitumėm į gatvę ir paklaustumėm žmonių, sakysime, kaip jūs norite gyventi, kaip jūs norite maitintis, ar jūs norite sveikai maitintis, ar jūs norite valgyti sveiką švarų maistą, didžioji dalis žmonių atsakytų, kad taip,
90 ar 80%. Tačiau ar jūs uždavus antrą klausimą, sakytumėt, o ar jūs žinote nors vieną, kas gali jūsų tos poreikius patenkinti šito tokio švaraus maisto, mytybos ir gyvenimo? Ir tada klausimas įduotų, sakytų, turėtų labai garsiai susimastyti, sakyti, ir turbūt nebūtų atsakymą. Tai aš manau, kad už 3, 2, 3, 5 metų, jeigu mes išeisime į gatvę, užduosime būtų tos klausimus. Į antrą klausimą gausime atsakymą. Auga. Tai dėkoju visiems, kad išklausėt mano monologo. Galbūt ir buvo įdomu, galbūt kažkam neįdomu, tai iš tikrųjų apie tos augalus ir apie tą žemės ūkį. Čia nėra tokia high-techas, čia nėra robotikų ir kitų mandrių žodžių. Tiesiog tai yra maistas, kurį mes su juo susidurėm kiekvieną dieną. Ir manau, kad tai yra be galo svarbu. Ačiū dar kartą.